Labas rytas. Šiandien biškį debesėlių yra, kas labai gerai. Negerai, kad pastoviai į kalną pumpuoti reikia. Žemaitija. Jo. Tai atsikėliau 8:30, išidėjau 10, prieš akį kiek daugiau negu 70 km. Skauda užpakalį labai, bet čia dėl to, kad nevažinėjau visą mėnesį prieš šią kelionę, nepritryniau užpakalio. Tai va, išvažiuojam iš Telšių. Dabar sekanti stotelė Kuršėnai, kur papietausiu. Ir nusprendžiau stoti biškį dažniau ir gerti, nes vakar tai kosmosas buvo, kiek išgėriau grįžęs. Wow. Gert pasiėmiau tiek pat, kiek ir pirmą kartą, bet važiuosiu apie 10 kg mažiau negu pirmą kartą, negu vakar. Tik tie kalnai, tai nežinau, tai žiūrėsiu, spręsiu iš tikro, kaip baigsis šitą kelionę. Jeigu iki pat Šiaulių bus tie amerikietiški kalneliai, atgal varau su traukiniu, nafik. Pripratau prie to lygumų Klaipėdos. Ir viskas. Nu, žiūrėsim, bet tikiuosi, kad biškį pavažiavus už Telšių prasidės vėl lygumos, nu bent jau daugiau lygumų. Šiaip viskas ok, biškį galvą skauda. Gal dėl to, kad prastai miegojau. Nežinau, svetima vieta, gal pagalvė per minkštą. Aišku, nuovargį savo daro. Gerai, judam. Dabar turiu 92 km. Ties 150 turėčiau būti Šiauliuose. Palauk, jeigu 70, ties 160 gal. Nu, matysim. Dar vat ką pastebėjau su Garminu navigacija. Jau vieną žinau jo niuansą, kad jeigu važiuoji ratu ir startuoji iš kitos vietos negu nurodėjai, tai prie finišo nustoja trekinti tave. Čia yra didžiulė nesąmonė. O dabar vat ką pastebėjau irgi, jeigu važiuoji pirmyn atgal, nu to pačiu keliu, sakykime, vieną pusę ir atgal grįši, labai klaidina. Iš tikro susižiūrėjau, lygtais važiavau ten, kur reikia, o panašu, kad aš dabar važiuoju atgal. Nes ir į vieną ir į kitą pusę, ta prasme, tinka kelias, nes pirmyn atgal važiuosiu to pačiu keliu. Tai visą laimę, kad porą 2-3 km dabar pavažiavus, iššoksiu tą pagrindinį kelią, kur vakar važiavau, ir tada pasuksiu į dešinę, ne į kairę. Kairę namo, į dešinę Šiauliai. Ir tada viskas vėl susinormalizuos. Bet jeigu taip nepastebi, neužfiksuoji, tai parvažiuoji namo. Vietoj to, kad nuvažiuoji ten, kur reikia. Kad ir dabar aš padarysiu kokius 6 nereikalingus kilometrus. Nes dabar grįžinėjau namo šito keliu. O kas blogiausia, kad šitie linksmieji kalneliai bus. Daug energijos reikės padėti jau pačioj pradžiai. Nu, bet 6 kg ten, 6 kg ten, tai koks skirtumas. Svarbu, kad nelytų, nes jau biškį pakrapijo. Keli lašiukai nukrito, bet žvelgiant į debesis, nelabai atrodo, kad turėtų lyti. Nu va, turim biškį krapnojimo. Nedidelis, bet krapnuoja biškį. Tai jeigu šiandien lis, tai tikiuosi, toks vat ir bus lietus. Ir ne visą kelią, aišku. Tik biškutį. Koks čia prastas kelias. Nu va, viskas, aš išvažiavau. Ir man dabar navigacija rodo į kairę važiuoti. Jinai galvoja, kad aš namo važiuoju. Nu, bet tikėkimės, kad pavyks apgauti. Ir jinai persigalvos ir pagalvos, kad visgi aš toliau važiuoju. Tai va, aš ten toli turėjau išlisti šitą kelią. Na, padariau biškį ratuką. Aš negaliu patikėti. Ir vėl tas pats
Ne, viskas, nebėra maršruto mano. Skaičiuoja distansą, maršruto nebėra. Eik tu nafi, karočią. Kaip jį grąžinti? Aš nenoriu stabdyti. Eik tu nafik. Eik tu nafik. Užlaudinau žemėlapį, vis tiek nerodo jo. Ai, nors palauk, yra. Ai, man čia tik tais nerodo. Nes, aš turėčiau pagal ten. Kažkaip nererautina. Užlaudinau iš naujo žemėlapį. Tai savo tą seną rodo. Taip, pravažiuosiu čia ir turėtų vėl man sekti toliau. Tikėsi, kad nererautino per čia. Blemba, ačiū Dievui, kad išėjo užlaudinti iš naujo. Nes, pritraukus normaliai, kaip aš važiuoju, tai mane nerodė nieko. Tai panašu, kad viskas gerai, tikiuosi. Jau išsigandau. Stagarminu, tai čia reikia daug mokintis. Galvoju, anas kelias geras, nes turiu kur važiuoti. Jūs pažiūrėkit čia. Čia beveik dviračių taku. Tai kad negaliu labai arti žolės važiuoti, nes lietus suplauna visą šiukšlės ten. Baisu dėl padangų. Ir priekio oras pasirodo giedras, lietus liko už nugaros. Tai matomai visą šią kelionę lietus tiesiog mane vysis. Manau, kad nepasivys iki Šiaulių. Labai tikiuosi. Nuvažiavau jau 17 km ir vis dar nepasiekiu tos žymos, kur iš Telšių, jeigu būčiau teisingai važiavęs. Vis dar nesimato. Tai aš manau, kad čia bus virš 20 km pliusą padaręs. Tai bus ne 300, o kažkodėl atrodo bus kokie netoli 3,5 Va čia mašinos, kur išsuka. Realiai aš iš čia turėjau išsukti pagal viską. Va iš to va keliu. Iš čia turėjau atvažiuoti. Ir pagaliau aš vėl matau savo kelią. Vėl Garminas mane veda. Ok. Tai nuvažiavau 107, pradėjau su 88, man atrodo. Tai beveik 20 kilo. 20 kilo be reikalo. Ne visai 20, nes vis tiek čia būtų iki šitos vietos kažkiek ten nuvažiuoti. Tai grubiai 15 kilo, sakykim. Nes važiavau atgal nemažai, po to čia va šitą ratą dariau, kai turėjau nukritimą daryti. Tai sakyčiau apie 15 kilo į pliusą, kurių neplanavau visai. Kuršėnai 4, Šiauliai 2,9. O dabar įsibėgėjau ir ant tos priekabos. Kaip filmuose, tik aišku, pačio kūzovo neturėtų būti. Kas čia bus, kaži? Ai, tiesiog sustoja. Atsigedu gal. Kuršienskį pasiekti. Makarončikai savo vietoj, laukiu kol pritrauks. Čia va žiūriu vaikų pripiešta, visokių čipinėilų vardų prirašinėta, gavau ant savo pasirašyti vardą.
prie visų šitų, bet neturiu ko rašyti, tai kitaip simboliškai prisidėjau. Na, irgi savotiškas vardas. Tai iki Šiaulių apie 25 liko kažkur, spėjau. Dabar turiu 1,46. Tai jeigu 25, nu jo, apie 170 bus. Bent jau tikiuosi, kad bus. Vėliuosi, jeigu nenublūdysiu kur nors. Tai tik įvažiavus į Kuršėnus, iš karto tokį parkelį radau. Tai iš karto sakau, parkelis tai tikrai bus kur atsisėsti ir tikrai bus šiukšliadėžė. Tik įvažiavus į Kuršėnus ir labai daug vadų iš tikrųjų. Čia sustojau, tai išdaužiau visus sodus turbūt Kuršėnų. Tai Kuršėnai, sorry, tikriausiai vadų nebeturėsit. Nes grynai sėdėjau ir lupau visus iš eilės. Nežinau, kas čia per parkas, bet tik įvažiavus į Kuršėnus iš Klaipėdos pusės. Nu, iš Telšių pusės, taip sakykime. Ok, užvalgau, pasilsiu. Šiandien kažkaip labai lengva kelionė, nežinau, gal dėl to, kad kalnai pasibaigė, o gal dėl to vakar tai buvo sunku, dėl to, kad į pabaigą kelionės prasidėjo kalnai, ne pradžioje, bet į pabaigą. O šiandien atvirkščiai, šiandien prasidėjo viskas nuo starto. Buvo tų kalniukų, po to lygumos ir sakau, šiandien kažkaip greitis 2,6, 3,5 tame tarpe, tai pakankamai lengvai mynėsi. Greit labai atskridau. Net pačiam nesitik 10 aš važiavau, dabar yra 1. 3 valandos, ne, gal ir normaliai iš tikrųjų. Žiūrėsim, kaip likusi kelio atkarpa. Visi sakė, kad šita atkarpa bus baisiausia, tipo link Šiaulių tenais numuš tave, ten nutrenks tave, gyvas neliksi, ten, žodžiu, daug visokių tokių girdėjau. Bet tiesą pasakius, šita atkarpa buvo viena iš lengvesnių, o bjauriausia turbūt tai visgi išlieka nuo Plungės iki Telšių, nes ten ir tie kalnai visi, ir pats kelias belė kaip bet ten ne kažką iš tikrųjų. Tai vat, pavalgau, pailsiu, nu, šaunam toliau. Čia toks gražus tiltas, matau šalia, reikės pravažiuoti pro jį. Nu ką, Kuršėnai, buvo smagu, ate, viskas, paskutinė galutinė stotelė Šiauliai. Išlindo saulytė. Belė kaip kepina vėl. Biškį labiau patiko, kai nebuvo saulytės ir krapnoja šiek tiek. Tai tokia belė kokia gaiva buvo. O dabar dušnybė visiškai, tausia. Net vėjas, kuris priešinasi, man atrodo kaip iš orkaitės, kai ateina. Atrodo, net kvėpuoti nėra ko. Geros naujienos, už 4 kilų rodo nusukimą. Tai gal iš šito greitkelio galėsiu biškį ištrūkti lauk. Aleliuja, nes čia visai nesijaučiu saugus važiuodamas. Nors ir tos 2 juostas, bet pagalvojus, visokių vairuotojų būna. Karšta. Nu va, Citroenas, ble. A sunku biškį pasitraukti, ne, nafi, palei pat. O, čia dar vienas gudročius. Visiškai jokio vėjo, visiškai.
Feels like koks plus 40 jaučiu. Ką dabar rodo? O, važiuojam. Sorry, hebra, kad sustabdžiau. Pats nekenčiau šitų vietų važiuodamas mašiną, bet yra, nu, žiūrim, kas čia per... Ai, pakankamai normaliai. O, dabar saugiai lėksim. Man atrodo, iki pat Šiaulių šitas lygtais veda. Jeigu aš neklystu, nors man vėl už kilometrą rodo į kairę sukti. Važiuosim. Iš tikro tai esu užsihaipinęs dabar. Kai jau Šiaulius beveik pasiekiau, 10 km beliko, tai kažkaip ant tiek užsihaipinau, kad toks jausmas, kad ir rytoj važiuosiu atgal ir padarysiu tos 300 kg. Vienintelis, kas gali sustabdyti, tai oras, lietus abi 2 dienas. Reiškia, jeigu reikėtų per lietų važiuoti 2 dienas. Dauguma iš jūsų sakys, tai koks tu dviratininkas, bijai lietaus, tai kaip tu keliausi aplink Lietuvą, ar iš Vilniaus į Klaipėdą, oi. Esmė ta, kad visų pirma, man kelionė turi būti įdomi, tarsi aš turiu mėgautis. Per Lietuvą važiuojant aš visiškai nesimėgauju. Ir man visiškai nėra kažkokios tai gėdos ar kažko nutraukti kelionę. Plius, aš važiuočiau tuo pačiu keliu atgal, kas labai yra neįdomu. Geriausia yra važiuoti aplinkui, ratą daryti. Tada kelionė kažkaip visai įdomi būna. Bet, pavyzdžiui, rytojus ir po rytojus kelionė nebus jau įdomi, nes važiuosiu tuo pačiu keliu. Kas liečia Vilnių ir Klaipėdą, taip, jeigu lis, niekur nepasidėsi, kelionės nenutrauksi, bet ten kelionė į vieną pusę. Tai net lyjant lietui nebūtų taip tragiška, ne tragiška, bet abidna, nežinau kaip lietuviškai. Nebūtų taip apmaudu, kaip važiuojant čia, nes čia ir lyja ant galvos, ir dar tuo pačiu keliu grįžti, kas yra visiškai neįdomu. Vilnius Klaipėda, lyja ant galvos, bet tu važiuoji naujų kelių. Ir tas šiek tiek kompensuoja tą lietų. Bet aišku, norėčiau, kad nelytų, faktas. Tai va. Apie 9 km iki Šiaulių. Smagu, kai yra toks kelias ir gali sau saugiai vinguriuoti važiuodamas. Nes iš tikro dar vienas dalykas, kas išvargina važiuoti keliu su mašinom, tai ne tik įtampa, nes tu pastoji stempęs važiuoji, bet ir tas jų užėsys. Šiandien kažkaip supratau, kad dėl ko man galvas skaudėjo ir ten. Ne dėl to, kad, aišku, pavargau, tas davė irgi savo, bet pagrindė tas pravažiavimas mašinos, tas užėsys. Nes, kaip ten bebūtų, pakankamai dideli decibelai važiuojant. Ir dėl ko aš supratau tai, nes šiandien labai jautriai reagavau visas mašinas.
Tik mašina pravažiuoja ir man plaukai šiaušias. Tai vat mašinų skleidžiamas garsas iš tikro ir privedė prie to galvos skausmo. Ypač fūra kokia. Autobusas dar ne taip, bet fūra, nes ten ne tik ratai, bet ir gelžgaliai, ten grandinės, viskas sukelia labai šreikštų garsą. Ir traktoriai keli lenkia mane. Kaip būtų keista. Tai irgi ten su savo priekabom. Tai toks žeržintis garsas, kad atrodo blemba kitą kartą važiuodamas kažkur panašių maršrutų. Tiesiog toje pusėje, kur yra automobiliai, įsidėsiu ausų kimštuką vieną į tą pusę. Gal kažkiek padės. Sveiki. Sveiki. Pagal išvaizdą nelietuviškai. Ok. Tik su dviratukais užsieniečiai būna. Nu, lietuviai irgi važinėja biškį. Ne, bet mažiau. Mažiau, bet yra tokių keletą entuziastų. Vardo reikia, ne? Partijos varna. Karčiauskas. Dviratuką mes turim galimybę į vidų įsivaryti, jeigu norėsit. Jo, būtų gerai, nes brangus, nesinori laukia laikyti. Telefono numerį, jeigu galima. Ir tada... Trečiam aukšte bus. Oi, po kelionės dar palaifėt. Jo, čia. Na, nieko. Iš toli? Klaipėda. Bet atminėt? Jo. 180. Nu. Su mašina nuvokai. Dabar su dviračiu važiuokit aplinkui namą. Tai aš pirmiausia norėčiau susinešti viską. Ne, tai važiuokit, viskas gerai. Ar tam bus kaip įeiti? Jo. Patiksit ten patikti. Supratau, gerai. Aplink namą, ar ne? Jo. Aš atidarysiu kitą. Gerai. Šiauliai pasiekti. Ant gal žiūri, karšta buvo. Ne, tai griaužė prakaitas. Leisiu po dušiukų toj, tada vėl į parduotuvę užsipirkti. Kambariukas tai duris ir beveik liečiau langą. Dušenkas. Su ta šviesa man čia. Tik užėjai, iš karto dušas ant kilimėlio. Tuliensikas. Hello. Na nieko, bet man tik permiegot reikia, plius čia pigiausiai. Iš visų vietų, kurias rezervavau. Tai aiškiai 2 plungiai, 1 čia. Ne plungiai, atsiprašau, telšiuose. Gerai, lendu į dušenką. Tai kilimėlį reiks patraukti, jaučiu. Kažkaip. Nežinau. Lendu dušenką, tada iki parduotuvės. O, čia net TV yra. O tada poilsis, bet kadangi pakankamai anksti atvažiavau, dar tik 3 valandos, tai varysiu gal po Šiaulius biškį prasėti. Pakankamai nepavargęs jaučiuosi. O gal netgi kažkur ten ir pavalgysiu, kad čia nereikėtų gamintis nieko. Šiauliai pasiekti.